Seimui pristatyta vyriausybės metinė veiklos ataskaita. 16-osios vyriausybės 2015 metų veiklos ataskaita sudaro prioritetinių sričių ir ministerijų veiklos apžvalga bei vyriausybės 2016 metų veiklos prioritetai. 2015-ieji buvo išskirtiniai metai Lietuvai. Įvestas euras, sėkmingai įgyvendinti Nord Balt ir Litpol Link elektros jungčių projektai, rekordiškai augo investicijos. Tiesa, kaip teigia premjeras, mūsų ekonomika pajuto per rinkas nuvilnijusį pastarųjų geopolitinių lūžių poveikį. Algirdas Butkevičius pabrėžia, kad prekių eksporto apimtys į Rusiją iš Lietuvos pernai sumažėjo 40%. Tačiau, nepaisant geopolitinių įtampų ir sankcijų, ir tai, kad Lietuvos ūkis augo dvigubai lėčiau nei planuota, mokesčių surinkimas į biudžetą gerėjo ir beveik visos savivaldybės įvykdė iždo surinkimo planus. Kiekvienas investicijų pritraukimui išleistas euras, pasak ministro pirmininko, šalies biudžetą papildė 70 eurų mokesčių. Į Lietuvą pernai buvo pritrauktas 31 investicijos projektas, kuris leis sukurti per 2500 naujų darbo vietų. Ekspertų Lietuvoje tam tikrų kritika dėl fiskalinės drausmės likti galimų trukdžių irgi nepasitvirtino. Mes esam labai geroj tarp padėti, kalbant apie fiskalinę politiką. Dar pasakyti, penktoj vietoj tarp visų Europos Sąjungos šalių. Vertinu pakankamai neblogai, visada gali būti geriau ir daugiau padaryta. Labai džiaugiuosi, kad mums pavyko šiais metais susitarti dėl didesnės minimalios algos. Taip pat labai džiaugiuosi, kad energetiniai projektai taip pat vyko sėkmingai ir tai yra ministerijos, kurias kontroliuoja darbo partija, kur yra deleguoti darbo partijos ministrai. Tai tikrai yra ko pasidžiaugti. Nors, kaip teigia premjeras, konkurencingumo reitingė Lietuva užima aukščiausiai iki šiol turėta 36 poziciją, o žurnalo Forbes sudarytame palankiausių valstybių verslo sąraše mūsų šalis padarė didžiausią pažangą per praėjusius metus. Įveikusi 7 pozicijas, Lietuva užima 17 vietą ir aplenkė Japoniją, Jungtinės valstijas, Vokietiją, Estiją. Tačiau opozicija premjerui priekaištauja, esą vyriausybė neadekvačiai suvokia padėtį šalyje ir nenori kalbėti apie esmines problemas. Deja, praeitais metais vyriausybė neką ir daug nuveikė ir tą geriausiai atspindi Europos komisijos įžvalgos apie praeitus metus Lietuvoje. Aš noriu pacituoti du sakinius. Apskritai Lietuva padarė nedidelę pažangą įgyvendinti 2015 metais šaliai skirtas rekomendacijas ir antras sakinys Europos komisijos skurdo ir socialinės atskirties mažinimas kelia iššūkių, nes pajamų nelygybė Lietuvoje yra viena didžiausia Europos Sąjungoje. Nes šiandieną tiek Europos ir tiek pasaulio institucijų pagrindinis priekaištas Lietuvoje yra tai, kad darbo mokesčiai Lietuvoje yra tikrai didžiuliai ir dėl to žmonės uždirba mažus atlyginimus. Tai man atrodo, kad čia vyriausybei pritrūko ryšto, pritrūko sprendimų. Aš galėčiau vardinti keletą, reiškia, tokių strateginių dalykų, kurių nepavyko gyvendinti nuo nepriklausomybės atkūrimo. Tikriausiai teritorijų planavimo, virš 120 įstatymų teisės aktų buvo priimta ir tai buvo pripažinta dar Japono Mazuronio, kaip padarytas didžiulis lūžis. Sėkmingai įvestas euras, tikriausiai irgi niekas negali to nuginčyti ir po didelių diskusijų Lietuvos banko vadovo kabinete buvo aiškiai pasakyta, kad mes turim eurą įsivesti. Trečias dalykas, Lietuva tapo energetiškai nepriklausoma. Žinot, ne tada idėjos kažkada buvo iškeltos, bet jos nebuvo paverstos rezultatais. Valdžia yra gerbiama už tai, kad jinai iškelia tikslą ir pasiekia rezultatą. Kitas dalykas, jeigu vertint tarptautiniu lygiu, mes su ekonominiu bendradarbiavimu ir plėtros organizacija, kaip sakyt, pradėjom derybas, Lietuva buvo pakviesta, kur jau buvo užmiršta visiškai šitas klausimas. Ir socialinį modelį tikriausiai tik šitą vyriausybę paruošė teisės aktų, kiek ten 44 projektus, kur anksčiau nei viena vyriausybė nesiryžo. Ir jeigu bus sėkmingai priimta, tai aš manau, irgi bus istorinis Lietuvoje įvykis. Vyriausybė pastaruosius metus tikrai turėjo labai daug problemų, kalbant apie atskirų ministerijų ir ministrų kaitą, pokyčius. Ir iš tikrųjų labai sunkiai sekdavosi rasti gerų ministrų. Šitos vyriausybės iš viso yra problema, kad ministrais gali bet kas tapti. Iš tikrųjų tai nelabai, ką 15 metais šita vyriausybė turi ir pasigirti. Aišku, reikia turbūt pasveikinti, kad visgi vyriausybėje atsirado socialinio modelio projektas.
projektas, kuris tikrai buvo parengtas ekspertų, tačiau matome, kad visgi vyriausybė nesugeba sutelkti politinės daugumos čia Seime, tam, kad tas socialinio modelio projektas, kuris vyriausybės buvo parengtas, sulauktų tinkamo pritarimo. Pristatydamas veiklos ataskaitą, premjeras taip pat apžvelgė energetikos, žemės ūkio, daugiabučių renovacijos, krašto apsaugos, socialinės atskirties mažinimo ir gerovės, švietimo sistemos klausimus. Toliau vyriausybės ataskaitą svarstys Seimo komitetai ir bus rengiama speciali diskusija, kurios pabaigoje Seimas gali priimti rezoliuciją.